svarbiausias, na, jau sakykim, tai praeinančių metų įvykis, tai buvo karo Ukrainoje eskalacija. Ir, bet turbūt visi karai vienu ar kitu būdu vis tiek kažkada baigėsi. Gal vieni baigėsi dėrybom, kiti besąlyginė kapitulacija. Kokios jūsų išvalgos, kaip galėtų baigtis šis karas? Nes vieni sako, kad čia jau toj viena didelė valstybė kapituliuos, kiti sako šiek tiek kitaip, yra informacija, kad kažkokios tai gal ar pusiau slaptos dėrybos vedamas, tai vat labai būtų įdomu išgirsti iš jūsų, ką jūs mastot apie šitos dalykus. Jo, aš manyčiau, kad šiuo atveju yra labai svarbu visiems ir mums, ir komentatoriams, ir apžvalgininkams, analitikams, ir jo labiau visuomeniai į karą, į visus karus žiūrėti labai rimtai. Karas, jisai nėra žaidimas, kompiuterinis, o kartais mūsų žiniasklaidoje, man atrodo, ypatingai Lietuvos, ir ne tik žiniasklaidoje, bet ir politiniuose sluoksniuose, aš matau tokią, žinote, iš komentarus tos politikų, kurie išeina į viešumą per televiziją, žodžiu, arba radiją, į karą Ukrainoje, nu, bent jau, man atrodo, nuo tokio vėlyvo pavasario, pradėta žiūrėti tarsi į savotišką, žinote, su ko čia geriau palyginti, su Euroviziją, žodžiu, nes, nu, ir aš va dabar matau, man atrodo, čia kažkurioje televizijoje sukama reklama, kaip laimėti Euroviziją Lietuvai, tai panašiai Lietuvos politikai, žodžiu, suka kitą tokią plokštelę, kaip laimėti ir kada čia Ukraina laimės tą karą, žodžiu, jinai išvarys agresorių iš savo žemės ir kada jinai tą karą laimės. Bet va, toks klausimo, toks klausimo formulavimas, kada čia mes laimėsim Euroviziją arba kada mes laimėsim karą Ukrainoje, tiesą sakant, yra ženkliai klaidingas. Ir pirmiausia, turbūt dėl vienos paprastos priežasties, kad šitas karas yra žymiai didesnis, daugiau negu vien tik tai karas Ukrainos ir Rusijos. Tai yra iš esmės karas dėl naujo pasaulio, naujos pasaulio tvarkos, nu, tam tikrą prasme turbūt žvelgiant į istoriją, tos visos naujos pasaulio tvarkos, kurios jau buvo 19 amžiuje, 18 ar 20, nu, jos iš esmės reiškia pasaulio persidalijimą, tai iš esmės mano supratimu, šiuo atveju šitas karas taipogi jisai žymi šitą, žodžiu, tokią dimensiją, naują pasaulio persidalymą dėl resursų ir panašiai. Ir ko gero šitas karas, va, taip kaip jisai vystosi, nuo ypatingai tas va, šitas jo labai aktyvus šito karo etapas nuo šių metų, kada ten vasario 24, nuo vasario 24 iki šiandieną, jisai įgyjo tokio, žinote, tokio alijansų ir išteklių karo pobūdį, nes iš esmės, ką mes turime tokį rezultatą, kad iš pradžių viena pusė, tai yra puolančioji pusė, tikėjosi labai greitos ir efektyvios karinės pergalės, nes tokiu vaizdu tos kolonos, kuriuose iš trijų pusių ėjo, žodžiu, į sostinę, ėjo į kitus Ukrainos regionus, jos, žodžiu, aš manyčiau, turėjo planą tokį savotiško rusiško blitzkrygo, bet mes visi žinome, kad istoriją sunkiai galima nukopijuoti, jo labiau, kad šiuo atveju, manyčiau, ta sistema ir pati Rusija nėra pajėgi kopijuoti kažkokį tai blitzkrygą, nors akivaizdžiai buvo bandoma, žodžiu, kopijuoti tą tokią greito karo strategiją ir taktiką, arba taktiką ir strategiją, tai nepavyko. Na, vėliau, aš manyčiau, lygiai taip pat besiginančioji pusė, Ukraina, už kurios didžiai dalimi stovi turbūt didžioji pusė vakarų pasaulio, ne viso pasaulio, bet vakarų pasaulio, didžioji dalis Europos Sąjungos, ir, žodžiu, jinai bandė taipogi čia mums įteikti ir per žiniasklaidą, per propagandą, per kitą, kad Rusija greitai bus sumušti ir čia sumušta, čia buvo labai įvairių, žodžiu, komentarų, kad ten Rusija baigėsi šoviniai, raketos ar dar kažkas, kad ten yra šimtai tūkstančių žuvusių, nu, manyčiau, tai irgi praėjo, tiesą sakant, ir šiandien mes dėja atsidūrėme, bet labai liūdnai turėčiau konstatuoti, kad man atrodo, šiandien mes atsidūrėme 1900, nu, žinote, 15-16 metų situacijoje, tai yra pirmojo pasaulinio karo situacija, kada turime tam tikrą pozicinį karą, kur nors prie Marne, ar kito, kada
milžiniškos, nu, aišku, tuo metu buvo didesnės pajėgos iš abiejų pusių, bet jos stumdosi, vyksta taip vadinama mėsmalė, ten keli šimtai metrų į priekį, keli šimtai metrų atgal, ir tokiu būdu tas karas praktiškai tampa išsiekimo karas, nu, kaip aš minėjau, grįžtant prie to, kad tampa resursų, ištvermės ir, nu, tokios strategijos. Ir šiuo atveju, vat, bet kita vertus, lyginant, va, taip su pirmojo pasaulinio karo realijomis, šitą karinę kampaniją Ukrainoje, į akis krenta vienas toksai labai ryškus, žodžiu, skirtumas. Ir tas skirtumas, manyčiau, kalba šiuo atveju, ne Ukrainos ir ne vakarų naudai. O skirtumas yra tas, kad pirmojo pasaulinio karo metais mes turėjome labai du ryškius, aiškus geopolitinius blokus, taip vadinamas Antantės valstybės, iš vienos pusės, iš kitos pusės taip vadinama Trilypė sąjunga. Vokietija, Austro-Vengrija, Osmanų imperija, ten iš pradžių buvo dar Italija, bet Italija frontą pakeitė greitai, 15 metais jau. Tai šiandien iš esmės mes turime, nu, lyg ir praktiškai kaunasi iš tiesų agresorius ir tas puolančioji pusė yra Rusija. Jinai puola Ukrainą, bet už Ukrainos stovi praktiškai milžiniška galia, stovi technologiškai, politiškai, propagandiškai, finansiškai ir visai kitaip praktiškai stovi Šiaurės Atlanto organizacija, sakykime, taip stovi NATO, bet rezultato mes šiandieną dėja tokio nematome. Ir paradoksas turbūt yra dar didysis, dar toksai tas, kad tūkstantis, sakykim, galim lygintis su kitu istoriniu pavyzdžiu, tai 1920 metų Lenkijos Sovietų Rusijos karo kampanija, kada irgi Tuchačevskio armijos kelios puolė, žodžiu, Varšuvą, jos nuo Kijevo pasistumėjo labai greitai, efektyviai iki Varšuvos, bet viena Lenkija, vienos Lenkijos pajėgumais, vienos Lenkijos pajėgumais, konsultuojant prancūzų generolams ir tiekiant britams ginklus, žodžiu, Raudonoji armija buvo prie Vyslos sumušta, nu, iš esmės, sakykime taip, kaunasi viena Lenkija, ten britai ir prancūzai nesikovė, jie tik tai instruktavo, žodžiu, braižė brėžinius, nu, sakykime, taip dabar, ką lygiai labai tą patį, panašu, esmės, kas dabar jo, labai panašu, ir tas efektyvumas buvo pasiektas pakankamai greitai, per keletą savaičių persilaučiamas. Aš manyčiau, kada buvo ta propagandinė kompanija pasleista čia, žodžiu, vat, vasaros pabaigoje rudens pradžioje ir nei, nu, kada buvo Rusija priversta pasitraukti iš Kersono, žodžiu, į kitą Dniepro pusę ir panašiai, tai atrodė, kad tas karas vystysis pagal šitą scenarių, dėja paaiškėjo, kad vakarai yra gerokai išsisėmę, vakarai nebuvo ir nėra iki šiai dienai, bent jau kol kas, manyčiau, pasiruošę, ilgam tokiam strateginiam ginkluotės prasme, išteklių prasme karui, ir dabar, tiesą sakant, man atrodo, kad tuose generaliniuose štabuose, sostinėse, tiek palančioje pusėje, tiek Ukrainos pusėje, tiek už vakarų stovinčiose vakarų sostinėse, yra iš naujo permastoma šito prasidėjusio naujo 21 amžiaus tokio pirmo globalaus karo strategija. Kaip jį toliau tęsti ir ką su juo daryti. Todėl, bet kuriuo atveju aš manyčiau, kad karas įgyjo tokį, nu, žinote, uždelstą poveikį, uždelstos bombos poveikį, aišku, efektas, sprogimo efektas visada išlieka, ar iš vienos pusės, ar iš kitos, greičiausiai bus ir klaidingų judesių, čia žinote, kaip ringė, boksininkai daro visai klaidingų judesių ir tos derybos ir panašiai. Dabar netgi kalbam apie tai, kad amerikiečiai gali būti nepatenkinti, žodžiu, kaip čia pasakyti, valdančiojo, nu, pačia Ukrainos galva, gali būti, kad ir galų gal artėja ir prezidento rinkimai, ir šiaip ar taip. Bet kita vertus, mes turime dar suvokti tokį dalyką, kad, nu, žinote, vakarai, taip vadinami kolektyviniai vakarai, apie kuriuos kalba ir Putinas, ir bendrai žiniasklaida, jie yra, nu, sakykime, kaip čia tokie, ne tai, kad dezintegruoti, bet jie yra, bent jau sakant, nevienodi. Mes turime Vokietiją, nu, koks šiandien Vokietijos statusas, jinai yra Šiaurės Atlanto organizacijos narė, bet jinai yra nebrandolinė valstybė. Skirtingai, nu, visos eilės
antro ar trečio plano valstybių, tame dar per Šiaurės Koreja, kuri turi tokį ginklą. Vokiečiai šiandien tokio ginklo neturi. Tai kas jinai negana to, Vokietijos kariuomenė, kadangi jinai priklauso NATO, iš esmės jinai yra pavaldi, žodžiu, Jungtinių Amerikos valstijų vyriausiajam vadui Europoje. Iš esmės yra vat, būtent tokia strategija. Tai vat, ta prasme, išeinant iš to galima klausti, tai kas Vokietija šiandien yra šitam kare su Ukraina, jinai yra NATO sąjungininkas, ar jinai yra, žodžiu, antrojo pasaulinio karo pralaimėjusi valstybė ir iš esmės yra, nu, dar pavaldi tiems nugalėtojams. Kita problema yra, žodžiu, čia mes turime problemą vakarų Europoje, Europos hinterlande pačiam, Europos vidury, kita problema yra Europos pietuose, žiūrint link Azijos, yra Turkijos klausimas, kur prezidento, žodžiu, Erdogano strategija taipogi, manyčiau, yra pakankamai aiški, jisai, manyčiau, jinai yra didžiaja dalimi, beje, didžiaja dalimi, atremta lygiai taip pat, kaip Putino strategija istorija. Putinas labai, žodžiu, eksploatuoja istoriją, lygiai taip pat, galbūt mažiau kalba, bet daugiau daro Turkijos prezidentas Erdoganas, kuris iš esmės, žiūrint jo politiką Sirijoje, žiūrint jo politiką Irake, žiūrint galų galio jo santykius su Rusija, jisai siekia sugražinti šiuolaikiniai Turkijai buvusios Osmanų imperijos geopolitinę, nu jeigu ne didybę, bet bent jau geopolitinį svorį. Erdoganas puikiai prisimena, jisai puikus, žodžiu, yra istorijos, sakykime taip, išmanytojas, kad iki pirmojo pasaulinio karo Osmanų imperija buvo lygiaverti visoms toms keturioms didžiosioms Europos imperijoms. Sprendė prie vieno palaus stalo visas pagrindinės problemas 19 amžiui, buvo jo sąjungininkas, kartais kariavo ir taip toliau ir panašiai, bet jinai buvo lygiaverti. Į tokio atstumo, sakykim, kokį dabar Turkija ir jos respublika, kad ir priklausydama, žodžiu, Šiaurės Atlanto organizacijai, bet Turkijai, žodžiu, neleidžiama turėti branduolinio ginklo praktiškai kaip ir Vokietijai, nors, kaip aš jau minėjau, tą ginklą turi už Šiaurės Atlanto organizacijos visai lė žymiai antro, trečio plano valstybėlių, Erdoganas puikiai suvokė, kad, ta prasme, jo tikslas nesutampa pilna apimtimi su Šiaurės Atlanto organizacija. Ir Erdogano strategijoje Rusija yra labai veiksmingas instrumentas spausti vakarus, kad Turkija išsiverštų iš jai uždėtų apynastrio, kad jinai daugiau ir mažiau susigražintų tą geopolitinę įtaką, kurią turėjo Osmanai 19 amžiaus iki 20 amžiaus pradžio, iki pirmo pasaulinio karo. Nebekalbant jau apie visą eilę kitų klausimų, kurie taipogi, aš manyčiau, žodžiu, graužia, žodžiu, tą vakarų stovyklą iš vidaus ir iš šono, nes, nu, Jungtinės Amerikos valstijos situacija taipogi nėra viena reikšmė, žodžiu, kalbant ir dėl rinkimų, dėl Trumpo politikos, dėl to, kas įvyko, žodžiu, kada čia 2021 metų sausio ten. Baltųjų rūmų šturmą. Jo, galvoju, sausio 6 ir 7, taip. Kada ten tas įvyko tas milžiniškas šturmas. Taip kad klausimų yra daug ir visam šitam kontekste mes turime, žodžiu, Rusijos invaziją į Ukrainą, turime kol kas dar, sakyčiau, pakankamai efektyvų, bet nepakankamai efektyvų Ukrainos pasipriešinimą šitą invaziją ir vakarų paramą. Ir prognozijas, aš manyčiau, čia būtų labai nedėkingas dalykas. Labiausiai tikėtina, kad bus ieškoma ir konfliktas baigsis tam tikrų geopolitinių kompromisų, nes tikėtis, kad viena kažkuri tai pusė galėtų pasiekti lemiamą persilaužimą šiai dienai, bent jau, vat, kada mes kalbame, aš tokių prielaidų kol kas nematyčiau.